Knyga atsirado iš žurnalistės Danutės Jonušienės pokalbių su Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės toksikologijos centro vadovu Robertu Badaru. Kaip teigia gydytojas, mintis parašyti knygą šovė Lolitai Varanavičienei. Gana kategoriškas buvo pradžioje ir pasakiau, kad tai yra, nesuprantami apie ką šneka, bet moteris buvo atkakli, mes dabar labai puikiai sutarėm. Tai buvo jos idėja, aš priešinus. Bet pats procesas man tikrai labai patiko, nes teko bendrauti su labai, labai gražiai žmonėm. Su pačia Lolita, su Danute Jonušiene, tai tokie žmonės, kurie, darbo su jais man, aš pat buvau gatavas už tai mokėti, nes iš tiesų, šviesų žmonės, tokių neradau ir su jais, nes tai ne darbas, aš sėdėjau, geriau kavą ir šnekėjau bilę ką, o jos jau dirbo, kaip sakyt, savo darbą ir man tai buvo malonu. Daugybė žmonių gyvybę išgelbėjęs gydytojas toksikologas joje dalyjasi savo išvalgomis, patirtimi bei naujausiais moksliniais duomenimis. Lietuvos gydytojai psichiatrai knygą toksikologo užrašai naudoja kaip vadovėlį. Mes su psichiatrais turime labai daug bendro. Jų pacientai patenka pas mus, mūsų pacientai patenka pas juos ir dažnai apsinuodim ar piknaudžiam ar priklausomės tampa tos didžiosios psichiatrijos priežastimi arba priešingai didžioji psichiatrija atveda prie vienokio ar kitokio netikslingo psichotropinių medžiagų vartojimo. Ir mes jais labai gražiai bendradarbiaujam ir galim pajokauti, galbūt jie mato autorė kažkokį žmogų, kuriam dar gali padėti iš savo pusės, bet tai nėra vien mano patirtis, aš sudėjau, tiesą sakant, kolegų patirtį, sudėjau toksikologijos mokslo kai kurios duomenys ir jeigu vartoja kaip vadovėlį, tai tada bėda, tai reikia rimtą vadovėlį, nors mes esam, tiesą sakant, mes toksikologijos esam parašę 3 vadovėlius, bet jų kažkaip tai nelabai skaito tokį tikrų, o tokį lengvą geltonąją spaudą, tai žmonėm gal ir lengviau iš tiesų skaityti. Nuodai lydi žmoniją nuo senų laikų. Kadaise tai buvo populiari priemonė atsikratyti priešų ir konkurentų. Šiais laikais žmonės dažniau nuodėsi patys ir ne visada tyčia. Iš tiesų, nuodai ir priešnodžiai medicinos istorijoje, žmonės istorijoje atsirado labai senai, nekalbant apie priešistorinius laikus. Tai daugybė žinomų asmenybių buvo nunuodyti, ar nusinuodyti, ar buvo bandoma nunuodyti. Ir tai yra prašyta daugelį istorinių šaltinių. Ir visada buvo galima žmogų konkurentą, bičiulį, kaimyną, artimą nužudyti 2 būdais, arba ten nukirsti jam galvą, arba dar ką nors, arba gudriai nunuodyti. Ir tas pastarasis būdas, jis niekur neprapuolė, jisai turi savo žymę ir Lietuvos istoriją, ypač abiejų tautų respublikos istorija, čia žinoma istorija apie Barborą Radvilaitę su Bona Sforca, kad moteris kažko nepasidalino kaip visada. Ir tiesą sakant, dabartinės realijos rodo, kad nuodijimas kaip būdas atsikratyti politinių, ekonominių konkurentų, jis niekur nedingo. Iš kitos pusės, žinoma, tos įvykius, kurie dabar čia buvo ir vienoje, ir kitoje šalyje. Klaidinga manyti, kad toksikologų globon patenka tik padauginę alkoholio nelaimiai ar degradavę narkomanai. Įvairios dietos, apsukrių šarlatanų propaguojamos detoksikacijos programos, netinkamas vaistų vartojimas, aklas tikėjimas liaudiškais gydymo metodais, tiesūs keliai į toksikologo kabinetą. Pacientais rizikuoja tapti ir grybautai, egzotiškų augalų mėgėjai, toksiniais junginiais neretai apsinuodijama buityje ir darbo aplinkoje. Kaip sakė Paracelsas, pirmas toksikologų autorius, sakė, visos medžiagos yra nuodai. Nėra nei vienos, kuri nebūtų nuodas. Tik dozė skiria vaistą nuo nuodą. Visi žinomi, tai, kai suvienėtų narkotikės, nors tos terminas jau dabar turėtų būti nurašytas, visi buvo, kai kurie netgi yra vaistai iki šio. Priklausomai nuo tikslo ir vartojimo kiekio skiriasi. Jie išlaikė puikiausios vaistų savybę. Medžiaga nuo to nepasidarė blogesnė, kad jie pradėjo piknaudžiauti. Nes jeigu dabar taip išimk visą, ko piknaudžiauja, tai psichofarmakologijos praktiškai neliktų. Tiesiog reikia daryti tai, ką Lietuvoje labai sunku daryti. Vartoti taip, kaip paskyrė gydytas, mesgi žinom geriau. O lietuvių, kaip sakyti, vietoj vienos tabletės gerti 17, tai o ką klausimas ir aš nežinau, ką jam pasakyti. Ilgametę patirtį sukaupęs gydytojas patarė, kaip to išvengti ir ką daryti tada, kai išvengti nepavyksta.